Šeštadienis – turgaus diena. O jeigu pusė kilogramo kultūros? Čia teatras bus. Aha. Tikrai nežinau, dirbu. Teatras? Ne, žinot, aš jau dabar jau ligonis esu, tai niekur nevaikštų. Kas toksai? Teatras. Teatras? Koks teatras? Tai dramos teatre kažkas yra. Retas rugsėjo 10-osios rytą prie Žaliakalnio turgavietės sutiktas žmogus mums galėjo paaiškinti, kur čia galima pamatyti teatro spektaklį. Vieni siūlė apsilankyti dramos teatre, kuris iš tiesų tą dieną buvo įsikūręs vos už kelių žingsnių, prie duonos kioskelio. Mes čia visos kaimynės, visos turgos nuolatinės pirkėjos. Va, ir einam to pačiu apsipirkti, to pačiu į festivalį. Galbūt kontingentas ir ne tas, kuris vaikšto į spektaklius, bet kuo daugiau tokių žmonių matys spektaklius, matys nu, kažkokius kultūrinius renginius, tai tuo daugiau gal ir paskui eis. Ilgai jau čia senai gyvenu, bet toks dalykas pirmą kartą. Senovėje turgaus aikštėse liaudį linksmindavo cirko artistai ir juokdariai. Žaliakalnio turgaus festivalis sujungė ir cirko, ir teatro žanrus. Pavyzdžiui, svečias iš Prancūzijos, cirko triukų mokytojas, visą dieną tiesiog nardė minioje ir kvietė išdaigas turgaus lankytojams, įtraukdamas susidomėjusius į kortų žaidimą. Svečias pripažino, jog su lietuviais lengva nebuvo, juolab kad turguje jis triukus demonstravo pirmą kartą. Well, just a goodbye, and we play with another people. Yeah, it's difficult because people don't come for watch me. Yeah, it's me. You want? It's very difficult. Yeah. Į turgų tą šeštadienį sugužėjo Kauno lėlių, Kauno dramos bei kamerinio ir netgi muzikinio teatro aktoriai. Tarp prekystalių sukiojosi mimai. Dramos teatro aktoriai turguje sukėlė tikrą politinį maištą. Jausmas labai geras. Gatvėj, lauke, turgui, kažkur tai, vietoj tokioj, kuri nėra pritaikyta komfortabiliam, reiškia vartojimui, visą laiką yra daug drive. Visą laiką yra daug netikėtumų ir visą laiką yra tikras pankrokas. Jeigu tu jam esi pasiruošęs, todėl aš didžiąją daugumą atveju patiriu malonumą, jeigu kas nors piktybiškai nesugadina. Iš vyresnio amžiaus moterų susilaukiam tokių, kad ko jūs čia rėkit, ko jūs čia rėkit. Pasikeis Kubilius, tai gal tada kas nors ir bus. Ta, nu ko? Nu taip buvo, va tokių buvo. Buvo visko, buvo visko. Dėl žmonių įvairios reakcijos tai, ką mes darom, yra gyva. Ir gali būti gyva. Taip, kad čia viskas į temą. Buvo labai labai įdomu jausti žiūrovą, jausti tokį, kur turbūt didžioji dauguma tikrai labai retai ateina į teatrą. Mes rodėme, kaip čia pasakyti, modifikuota ištrauka iš mūsų spektaklio. Išvertėm lietuviškus tekstus, padarėm tai, pasiruošėm grinai šitam festivaliui. Kultūros apraiškos tarp bulvių maišų ir viščiukų ketvirčių, nuo kurių pardavėjai retsykiais pabaido muses. Į pasiūlymą vaidinti tokioje aplinkoje teigiamai reagavo visi pakviesti teatrai. Teatras ir yra ne puošnus teatras, o tai yra gatvės teatras. Ir iš čia kyla ir komedija dėl arte, tai yra tos teatro rūšis, kurios kvestionuoja patį teatrą, kvestionuoja patį žmogaus tą reprezentatyvumą, grožį ir tą dirbtinumą. Ir tokio teatro mes Lietuvoje, mano manimu, irgi trūksta mumise, kad to kontakto dialogo su paprastais žmonėmis, kurie vaikšto kasdien savais keliais ir apie teatrą galbūt net nepamasto, kad apskritai toks yra. Šeštadienį teatras susidūrė ne tik su nustebusiais žiūrovais. Turgaus prekeiviai iš po prekystalių šnairavo į dėmesį nuo šviežių kopūstų, nukreipus į veiksmą. Nežiūrėjai, tai mane erzina. Nežiūrėjai pasakys. O kodėl? Nu, ką pasakyt? Tai būna įtampau dar. Čia triukšmas, tai per smegenis oro šešą duoda. Na, aišku, žmonių nesurinktų tiek žiūrovų šiokią dieną, bet
va, kas liečia prekybos va tokį tašką, tai galima buvo priešais halę galbūt tokį didesnį. O dabar kas iš to prekystalius užstoja? Kažkaip pardavėjai nelabai suvokia, kad tie žmonės, kurie šiandien atėjo ir kurie jiems užstoja stelažus šiandien, jie rytoj ateis pas juos nusipirkti ir galbūt geriau tada su tais žmonėmis, kurie ateina būti mandagiais ir draugiškais, nei piktais, kaip kai kurie mano, kad čia mes šiandien dieną kažkokio vieno kilogramo mėsos neparduos, bet turbūt ateityje didesnė nauda bus iš to įvykio, nei kad nieko nedaryti. Vis tik piktas replikas trumpam nutildė tiesiog žada atėmusi trupė iš Prancūzijos El Nucleo. Į naujojo cirko savaitgalį Vilniuje vykę du kolumbiečiai artistai nepabūgo itin fiziškai sudėtingus triukus be jokių apsaugų atlikti čia pat ant Turgaus asfalto. Cirko artistai yra labai socialūs, jiem labai įdomu bendrauti, jie dažnai ateina iš sudėtingų situacijų, iš sudėtingų socialinių sluoksnių, ar ne, kaip šitie vyrukai irgi atėjo, pradėjo cirką būdami 14 metų ir iš pradžių Kolumbijoje bandė treniruotis, tada įstojo į Prancūzijoje mokyklą ir jiem tai buvo smagu. Ir cirkas gali vykti visur. Kaip jūs matėt, gali vykti turguje, gali vykti parkuose, gali vykti miesto aikštėse, gali vykti teatro aikštelėse. Šiuolaikinis cirkas yra labai įvairus, labai įvairialypis ir iš tikrųjų žanrai to cirko yra nuo labai rimtų, gilių spektaklių iki labai žaismingų, lengvų spektaklių šeimai, iki spektaklių, kurios gali eiti tik suaugusieji. Toks festivalis Žaliakalnio turgavietėje vyko pirmą kartą, tačiau jo organizatoriai teigia, kad iniciatyva galėtų sklisti ir į kitas turgavietas. Kultūros per daug nebūna niekad.